Lietuvos paralimpinio komiteto ketvirtinis žurnalas Įveik save. 2023 m. 3. 11. numeris. Redaktorius Donatas Grybauskas skaito Rokas Simanavičius, žurnalas sudaro 9 skirsniai. Turinys. 2. Paryžius ruošiasi išskirtinėms žaidynėms. 3. Pažadinti vidinį žvėrį. 4. Patį savo likimo kalvį. 5. Aplenkti save. 6. Ilgiausiai negyja širdies žaizdos. 7. Giliai vis garsiau kviečia sportuoti. 8. Žinių kokteilis profesionalams. 9. Negalia keičia supergalę. 2. Paryžius ruošiasi išskirtinėms žaidynėms. Asta Narmontė, Lietuvos paralimpinio komiteto generalinė sekretorė. Visame pasaulyje sportininkai šiuo metu deda pastangas kvalifikuotis į Paryžiaus paralimpines žaidynes. Rugpjūčio 28-8 dienomis vyksiančios žaidynės bus rekordinės. Tikimasi 180 šalių dalyvavimo, o iš viso 22 sporto šakose varžysis net 4400 sportininkų. Tokių žaidynių, kokios laukia ateinančiais metais, istorijoje dar nebuvo. Romantiškiausias miestas atver savo ikoninės erdves sportininkams ir žiūrovams. Pavyzdžiui, dzido imtynės aklųjų futbolas vyks tiesiai priešais Eifelio bokštą, joje kai varžysis Versalio rūmų teritorijoje, o triatlonininkai startuo šalia esančio vieno gražiausių Aleksandro III tiltų. Tiesa, klausimų organizatoriams keliama dėl Senos upės švarumo. Vietos žiniasklaida pašiepė, kad geriausi atletai turės plaukti paryžiečių tualete. Tačiau miestas yra įsipareigojęs per metu ženkliai pagerinti Senos upės vandens kokybę, kad varžytis čia būtų saugu. Atidarimo ceremonija bus išskirtinė. Pirmą kartą istorijoje vyks ne stadione. Atletai žygios miesto širdyje per Eliziejaus laukus ir per išskirtinę istoriją turinčią didžiausią Paryžiuje Konkordijos aikštę šalia Triumfo arkos, čia jūs palaikys atidarymą stebėsintys tūkstančiai žiūrovų. 45 tūkstančiai savanorių, 4 tūkstančiai žaidynes organizuojančių darbuotojų deda pastangas, kad sportininkų patirtis būtų kuo geresnė. Paryžiaus valdžia yra įsipareigojusi padaryti miestą kuo labiau prieinamą žmonėms su negale. Tam skiriama daugiau kaip 100 milijonų eurų. Sostinėje šiaurėje baigiami ir paskutiniai paralimpinio miestelio statybos darbai. Tiesa, šaudimo varžybos vyks ne Paryžiuje ir paralimpiečių miestelis šauliams įrenginėjimas atskiras. Paralimpiniai kelialapį į kišenėje jau turinti Lietuvos rinktinė šaulė Raimeda Bučinskytė su geriausiai šio sporto atstovais gyvens ir varžysis už kelių valandų kelio esančiame Šatorų miestelyje. Pagaliau į tribūnas grįš žiūrovai. Prekyba bilietais visame pasaulyje prasidės vienu metu spalio 9 dieną. Organizatoriai tikisi, kad pirmose po pandemijos žaidynėse tribūnos bus pilnos, dėl to bilietų kaina tikrai prieinama. Daugiau nei pusė bilietų kainuos po 25 eurus, o visų kainas viruos nuo 15 iki 100 eurų. Visame pasaulyje transliacijas turės galimybę stebėti 100 milijonų žmonių, pirmą kartą gyvai bus transliuojamos visos rungtys. Džiugu, kad mūsų šalyje žaidynės taip pat galėsime patogiai stebėti. Antrą kartą paralimpinės žaidynės transliuos LRT televizija. Didžiausios sėkmės mūsų sportininkams, siekiantiems svajonės, atstovauti Lietuvai šiose išskirtinėse, milijardų žmonių visame pasaulyje pasieksinčiose žaidynėse. 3. Pažadinti vidinį žvėrį. Gabalėlis picos, kuriuo save apdovanojo po pergalingų varžybų Serbijoje, Raimedai Bučinskytei tapo dar vienu įrodymu, kad nereikšmingų smulkmenų šaudime nebūna. Ta pica, apie kurią taip svajojo ir kurią su pasimėgavimu valgė, užmigdė Raimedos vidinį žvėrį ir per kitą šaudimo rungtį jis jau nemedžiojo. Iš tokių smulkmenų pastarąjį pusmetį Raimeda lyg mozaika dėlioja savo gyvenimą. Pirmoji iš Lietuvos sportininkų kelialapį 2024 metų Paryžiaus paralimpinės žaidynės iškovojusi šiaulietė kone minučių tikslumu žino, ką veiks artimiausias dienas, savaitės ir net mėnesius. Į Europos para čempionatą rugpjūtį Nyderlanduose Rotterdame Raimeda išvyko žinodama, kad padarė viską, kas nuo jos priklauso,
siekdamas svarbiausio šių metų tikslo paralimpinio kelialapio. Net savo 49-ąjį gimtadienį rugpjūčio 10-ąją Raimeda leido šaudykloje, nepriiminėdama sveikinimus, o vis dar tobulindama ir taip jau atrodytų tobulą šūvį. Pastarai metai Raimedai buvo įvairialypiai. Buvo džiugių momentų, kai pernai gruodį jie atsiėmė geriausiai Lietuvos paralimpinio judėjimo sportininkai skirtą apdovanojimą. Buvo sunkiai pakeliamo skausmo, kai šiemet balandį paskutinę kelionę palydėjo savo mamą. O Raimedos galvoje, nepailsdamos dar dūzgė ir mintys apie Paryžiaus žaidynes, kelialapis, į kurias buvo ir jos tikslas, ir didžiausia svajonė. Šaudykloje Raimeda dirbo neskaičiuodama valandų, o jos rezultatai vis gerėjo. Pernai šiaulietė užėmė 5-ąją vietą Europos čempionate, o Grand Prix serijos etape Serbijoje iškovojo sidabrą. Tačiau paralimpinis kelialapis dar atrodė per toli ir sunkiai pasiekiamas, nors taip norėjosi jį pačiupti. Raimeda Bučinskytė metė visas pašalines veiklas, apribojo asmeninį gyvenimą, ėmė griežtai kontroliuoti mitybą, atsisakydama netokių malonumų kaip gabalėlis torto ir visa savo esybė paniro į šaudimą. Visą pavasarį ir vasarą, kaitinant saulį ar pliaupiant lietui, 5 kartus per savaitę mažiausiai po 3 valandas per dieną, Raimeda šaudykloje dar ir dar kartą glūdino smulkmenas, kurios bent milimetrų galėjo priartinti prie svajonės nuvykti į paralimpinės žaidynes. O tada staiga nutiko tai, ko Raimeda nei nujausti, nei susapnuoti negalėjo. Europos para čempionate, kuriame buvo dalyjami kelialapiai, ji pasijuto sutrikus ir besiblaškanti tarsi į kampą užspeista zuikis. Šurmulys išmušė iš vėžių. Ko ne pusę metų Raimeda gyveno ko nebe žmonių, susitelkdamai svarbiausią tikslą. Atostogos, išvykos, draugai, šventės buvo išbraukti iš jos kalendoriaus. Raimeda Bučinskytė net nežiūrėdavo žinių, kad į galvą neprasiskverbtų pašalinės mintys. Po eilinės treniruotės šaudykloje Raimeda būdavo taip psichologiškai įsekusi, kad negalėdavo net knygos į rankas paimti, mintimis dar šaudydavo. Kad išeitų iš tos transą priminančios būsenos dėl stuburo traumos vaikščioti negalinti šaulė, vežimėliu leisdavosi į kelią Rėkyvos ežerų pakrantę, pro jacht klubą ir Rėkyvos miestelį. Apsukusi tuos maždaug 5 kilometrus jausdavosi išsikrovusi ir fiziškai, ne tik psichologiškai, o tuomet jau įstengdavo ir atsipalaiduoti. Po 2 mėnesių tokio gyvenimo beveik be žmonių nuvykau į para čempionatą Roterdame ir mane ištiko šokas. Tame čempionate dalyvavo 10 sporto šakų atstovai ir krepšininkai ir dzido kovotojai ir badmintonininkai ir lankininkai. Visi drauge susitikdavome valgyti. Kai pirmąsyk įvažiavau į tą didelę erdvę, kur šurmuliuoja daugybė žmonių, kur daug garso, groja muzika, pasijutau tarsi tas užspeistas zuikis. Akys didelės, net valgyti nebenoriu. Norėjosi tik apsisukti ir ieškoti vietos pasislėpti. Net įvažiavau į tualetą ir gal 10 minučių jame sėdėjau, kad susivokčiau vienumoje. Man atrodė, kad padariau didelę klaidą, nes buvau kone saviizoliacijoje, o dabar negebu būti tarp žmonių ir susikaupti. Net suabijojau savimi. Naktį varčiausi lovoje, negalėdama atsikratyti minčių ir užmigti. Tačiau po dienos išvažiavau pasivažinėti aplink tvenkinį ir įtikinau save, kad esu tarsi burbule ir ta šurmulys manęs neliečia. Žaidžiu savo žaidimą, ne su visais tai žmonėmis, o su savimi, ir privalau padaryti tai, ką privalau. Ir jį padarė. Šaudydama iš 10 metrų pneumatiniu pistoletu, finale surinko 227,6 taško ir tapo Europos vicečempione. Už Lietuvę finale taikliau šaudė tik 4 taškais daugiau surinkusi Turkija Aysegul Pevinaliar. Turkijos šaulė kelialapį į Paryžių buvo gavusi anksčiau, tad vienintelis tame čempionate skirtas kelialapis tako Raimedai. Amžinybė 6 sekundėse. Čempionate Roterdame sutramdžiusi vidinius demonus ir sugebėjusi susikaupti tuo met, kai to reikėjo, Raimeda Bučinskytė tarsi gavo patvirtinimą, kad eina teisingu keliu. Dabar jį tiksliai žino, kad kitus 10 mėnesių, iki pat 2024 rugpjūčio pabaigoje prasidėsiančių žaidynių, dirbs taip pat juodai kaip ir praėjusį pusmetį, atsiribodama ir nuo žmonių, ir nuo malonumų.
Likti su savimi nėra lengva. Ypač tuo met, kai tikslai dar gerinti techniką aiškiai apibrėžti, o visko padaryti be priekaištų neišeina. Pykdavausi su savimi, susigalvodavau bausmių. Šaudydama per kelias sekundes turiu suvaldyti mažiausiai 10 elementų. Bet, žiūrėk, nesigauna tai vienas, tai kitas. Bambėdavau ir garsiai su savimi aiškindavausi. O dabar už tai sėdėsi dar valandą, kol nenušlifuosi iki galo. Arba atimdavau iš savęs menkus džiaugsmus, vietoj jų skirdama papildomų namų ruošos darbų. Vienas didžiausių skanėstų mano smegenims po treniruotės būdavo kortomis padėlioti pasjansą, nes tas mechaniškas kortų dėliojimas leisdavo atitrūkti nuo minčių apie šaudimą. Tačiau būdavo pasjansą savo uždrausdavau, išveisdavau trinkeles prie namo ar vonę, darydavau darbus, kurie nėra būtini, užuot save apdovanojusi, pasakojo Raimeda Bučinskytė. Tobulam šūviui šauti reikia vos 6 sekundžių, tačiau į tą sekundę rodo stelpam žinybė, o sportininko protas ir kūnas turi sukontroliuoti net menkiausias smulkmenas. Tada svarbu viskas. Akis turi matyti, ausys girdėti, nosis užuosti. Nuo tada, kai užsitaisai pistoletą iki tol, kol paleidi šūvį, privalai stebėti aibę dalykų. Kūno, peties, alkūnės, riešo, pirštų padėtį. Pirštas ant nuleistuko turi būti būtent ten, kur turi būti, o ne milimetru kitur. Smakras negali būti per daug pakeltas ar nuleistas, akis privalo matyti pistoleto visus kryptukus, o tuo pačiu ir taikinį už 10 metrų. Drauge pistoletą rankose turi laikyti kuo stabiliau ir ramiau, kuo švelniau paspausti nuleistuką, kad šūvis įvyktų. Tas nuleidimas nėra paprastas, nes vienu pirštu pajudini 0,5 kilogramo, bet negali pajudinti viso pistoleto. Po šūvio dar 2 sekundės pistoletą turi palaikyti toje pačioje padėtyje, kad nervinė sistema nurimtų ir tik tada nuleisti. Per tas 6 sekundės preciziškai iki menkiausių smulkmenų turi atlikti labai daug veiksmų. Jei tik ką nors paleisi, viskas grius ir tobulo šūvio nebus – o tai labai skausmingai atsilieps rezultatui, teigė Raimeda. Išmoko ne barti, o pagirti. Atsikratyti nuolatinės įtampos ir susidraugauti su savimi, Raimedai padėjo pokalbiai su ugdančiuoju vadovu, vadinamuoju kaučeriu Ramūnu Klyviu. Metų metus viena pati ieškojusi būdų tobulėti, 2022-aisiais Raimeda pradėjo su juo dirbti ir suprato, kad Ramūnas yra būtent tas žmogus, kuris gali jai padėti siekti užsibrėžtų tikslų. Tai nebuvo dienos ar savaitės darbas, o ilgas kelias. Ramūnas mokė ne vien bausti save, o mėgautis gerai atliktų šuviu, analizuoti, kodėl tąsyk pavyko, prisiminti ir galvoje atkartoti momentus, kai viskas buvo puiku, pagirti save, kad esu šaunulė ir sugebu padaryti taip, kaip reikia, pasakojo Raimeda. Diena po dienos taip įtikinėdamas save, kad vis dėlto yra laimėtoja, o ne nevykėlė, Raimeda Bučinskytė atsikratė slogių minčių ir slegiančio bejėgiškumo jausmo, kad ko nors neįstengė. Išmoku būti smulkmeniška ne tik šaudykloje, bet ir užvėrusi jos duris. Negali šaudykloje viską kontroliuoti, matyti ir pedantiškai siekti tobulumo, o gyventi chaotiškai. Visa, ką darai šaudykloje, privalai taikyti ir kasdienybėje. Įsitikinusi moteris. Kovoja tik su savimi. Ne tik treniruotės ir varžybos, milžiniškas psichologinis krūvis, tačiau susispyrusi šaulė patirtį bando semti rieškučiomis, vėl ir vėl tikrindamas savo galimybių ribas bei stengdamas jas peržengti. Esu dėkinga, kad Lietuvoje mane visur priima šaudyti su sveikaisiais. Priima ir Latviai, Estai. Šiemet Estijoje dalyvau negalios neturinčių šaulių Baltijos taurės varžybose. Į tokias varžybas važiuoju ne su kitais konkuruoti, o pati dėl savęs, kad matyčiau, ar gerėja mano šaudimas, ar išlaikau lygį, ar susitvarkau su nervais. Aš tik lyginu savo rezultatą su savo rezultatu ir niekada nesilyginu su kitais šauliais. Man svarbu suprasti, ar sugebėsiu pasiekti geresnį rezultatą nei prieš mėnesį, ar sugebėsiu susitelkti. Jei per kurias nors varžybas nepavykdavo ko nors padaryti, per kitas jau bandydavau tobulinti būtent tą elementą. Sakė Raimeda Bučinskytė. Per kiekvienas varžybas ji net kreipė dėmesį į tokias detales kaip valgymas, spręsdama rebusą ar geriau prieš šaudant pavalgyti ar vis dėlto šaudyti tuščiu skrandžiu, kai visi pojūčiai tampa aštresni.
Jau žinau, kad persimiegojusi nešaudysiu gerai. Privalau įsimiegoti, bet šiek tiek to miego turi stikti, kad organizmas būtų neapsnūdęs, o budrus. Stebiu kiekvieną detalę, kuri galėtų pridėti, kad ir vieną tašką prie mano rezultato. Patikino Raimeda. Organizmas pradėjo ožiuotis. Tos mažytės detalės sukrenta į vientisą dėlionę, kuri lyg tvirtas pagrindas po Raimedos vežimėlio ratais leidžia jaustis tvirčiau ir užtikrinčiau. O tada gerėja ir rezultatai. Rugpjūtį per Serbijos mieste Novi Sade vykusių pasaulio Grand Prix serijos varžybų etapą lietuviai šauliai ne viena varžovė neprilygo pėdų rungtyje. Šaudime pneumatiniu pistoletu į taikinį iš 10 metrų. Šiaulietė finale surinko 232,7 taško, o tai finaluose geriausias Raimedos pasiektas rezultatas. 10 taškų didesnis už liktolinį geriausią. Tuo rezultatu esu labai patenkinta, nes jis rodo, kad moku ir galiu susikaupti, kai to labiausiai reikia, kad susidoroju su nervinė įtampa. Mane džiugina ne tiek medalis, kiek asmeninis finalų rekordas, nes mano tikslas ir buvo peržengti save, ką nors daryti geriau nei anksčiau, po šios pergalės džiaugiasi būsimoji paralimpietė. Tačiau nuo visada iškovojusi šią pergalę ir atsiemusi nugalėtojai skirtą apdovanojimą, Raimeda padarė klaidą, kuri kaip tikina tapo neįkainojama pamoka ateičiai. Prieš varžybas niekada nevalgau, kad pojūčiai būtų aštresni. Nevalgiau ir prieš pėdų rungtį, tik išgėriau daug vandens. Pašaudžiau, laimėjau, dar teko palaukti apdovanojimų, tad į viešbutį grįžau tik apie 15 valandą, kai jau buvau siaubingai alkana. Suvalgiau picos, kurią anksčiau rijau akimis, nes mačiau, kaip jie valgo kiti. Pica buvo tobulai iškepta su daug sūrio, tad godžiai ją sukirtau. Tai man buvo tarsi apdovanojimas už puikų pasirodymą šaudant pneumatiniu pistoletu. Tačiau eidama miegoti jutau, kad ta pica vis dar mano skrandyje, kad organizmas jos nepriima. Gal buvo per riebi, gal dar kas netiko. Kitą dieną dar laukė varžybos mažo kalibro pistoletu, bet pabudusi supratau, kad noriu nešaudyti, o dar pamiegoti ar pasivartyti paplūdimyje, visi mano pojūčiai buvo tarsi atbukę. Mano vidinis žvėris norėjo nemedžioti, o ilsėtis. Kad ir kaip stengiausi jį pažadinti, nepavyko nieko padaryti, tačiau rungtyje net neįveikiau kvalifikacijos. Nors pica valgiau 16 valandų iki varžybų, jį man vis tiek pakišo koją. Gavau aišku įrodymą, kad net 14 valandų iki starto negaliu valgyti tai, ko noriu. Privalau valgyti lengvai virškinamą maistą – daržoves, vištieną, riešutus, pasakojo Raimeda. Įgeidžius teks pamiršti. Į pasaulio čempionatą Perui pusėjus rugsėjų Raimeda Bučinskytė išvyko aiškiai žinodama, kad jame nesistengs pasiekti įspūdingų rezultatų, o įspręsti dar vieną rebusą, tobulindama kurį nors technikos elementą, stebėdama save, įsiklausydama į savo organizmą ir ieškodama būdų tapti dar geresnę šaulę. Pasaulio čempionatas man turėjo būti labai svarbios varžybos, nes jame irgi kovojama dėl paralimpinių kelialapių. Kadangi kelialapį jau turiu, tokios siekimybės pasaulio čempionate jau nebuvo, tad įsikėliau savo asmeninių tikslų, o nesiekiau būti geriausia. Taigi šaulė planetos pirmenybėse Peru žiemusiai 12 vietą. Džiaugiuosi, kad paralimpinės žaidynės vyks Europoje ir nebus adaptacijos problemos. Peru. 17 valandą jau tik apie lovą svajodavau, o prabudusi trečią rytį nebegalėdavau užmigti. Tokie dalykai išderina. Žinoma, stengiausi ir kuo geriau pasirodyti, bet taip pat analizavau savo klaidas, per greitas ritmas, prarasta koncentracija, abejojimas savimi. O po pasaulio čempionato Raimedos laukė įsvajotas apdovanojimas, šiuo metu gal net svarbesnis už čempionės laurus – atostogos. Išaudimas susitelkusi sportininkė atostogų net nedrįso planuoti, kad mintys nepradėtų klaidžiuti ir svajonės apie poilsį per daug neužvaldytų. Tiksliai žinau tik tai, kad per atostogas dar susidėliosiu ateinančių 10 mėnesių planą, kuriame bus aiškiai surašyti didesni ar mažesni mano uždaviniai. Smagu turėti kelialapį į paralimpinę žaidinės, bet norint ko nors juose pasiekti, reikia daug ir juodai dirbti, daug ko atsisakyti. Tad iki žaidinių privalėsiu gyventi pagal griežtą režimą. Laiku eiti miegoti ir laiku keltis, laiku pavalgyti ir akilai stebėti, ką deduosi į lėkštę.
Mano tikslas buvo sudalyvauti paralimpinėse žaidynėse. Jį įvykdžiau, bet dabar turiu kitą tikslą. Jau nenoriu tik dalyvauti, o noriu pasirengti taip, kad žinočiau, jog iš tikrųjų padariau viską, kas nuo manęs priklauso, kad nieko nepraleidau. Iki žaidynių tikrai neturėsiu laiko mėgautis kokteiliukais, gražiu oru. Dabar turiu atsidėti tik tam, ką privalau, o paskui jau vėl galėsiu daryti tai, ko noriu. Teigi. Ketvirtas. Patys savo likimo kalviai. Genriko Pavliukenico kolekcijoje visų spalvų paralimpiniai medaliai ir dar daugybė kitose tarptautinėse varžybose iškovotų apdovanojimų, tačiau Lietuvos golbolo rinktinės veteranas per kelis dešimtmečius neprarado noro atstovauti savo šalį. Vyriausias rinktinės žaidėjas treniruojasi gerokai daugiau nei komandos draugai, nesvajoja apie dar vienas paralimpinės žaidynes. Jas patekti kol kas nepavyko, bet Genrikas Pavliukenicas įsitikinęs, kad Lietuvos golbolininkai kitąmet privalo būti paralimpinėme Paryžiuje. IBSA pasaulio žaidynės Birmingeme, Jungtinėje karalystėje Lietuvos golbolo rinktiniai susiklostė ne taip, kaip jį norėjo ir tikėjosi. Lietuviai liko ketvirti. Kalvų apsuptame Birmingeme buvo atiduotas tik vienas garantuotas kelialapis į Paryžiaus žaidynes, o jis teko nugalėtojai Japonijai, kuri finale 7-3 nugalėjo Pietų Korėją. Būtent Pietų Korėjos golbolininkai tapo didžiausiais lietuvių skriaudikais IBSA žaidynėse, nes įveikė juos ir per grupės varžybas ir pusfinalyje, taip užkirsdami kelią kovojant dėl paralimpinio kelialapio. 47-erių Pavliukenicas per šias žaidynes atidavė širdį, buvo rezultatyviausias Lietuvos rinktinės žaidėjas per 9 rungtynes pelnęs 43 įvarčius, vidutiniškai po 4,8. Bet šių pastangų vis tiek buvo per mažai, kad lietuviai pasiektų tikslą. Prieš 23 metus, 2000-aisiais Sidnėjuje, Genrikas Pavliukenicas su Lietuvos golbolo rinktinė debiutavo paralimpinėse žaidynėse ir iš jų parsivežė sidabrą. Paralimpiniu vicečempionu Vilnietis tapo ir 2008 metais Pekine, o 2016 metų Rio de Janeiro paralimpinės žaidynės jam ir Lietuvos rinktinė sužibo auksu. Iš 2021 metų Tokijo žaidynių Pavliukenicas į rinktinėje grįžo su bronza. Nesinorėtų, kad įspūdingas Lietuvos golbolo rinktinės kelias tų ir baigtųsi. Labiausiai baiminusi, kad Lietuva nedingtų iš pasaulio golbolo žemėlapio, kaip jau atsitiko ne vienai pajėgiai rinktiniai, tad tiesiog privalome išplėšti kelialapį į Paryžių. Juolab, kad dar turime galimybių tai padaryti, teigė Genrikas Pavliukenicas. Genrikai, kodėl Birmingeme nepavyko pačiupti paralimpinio kelialapio? Mūsų rinktinės pasirodymą Birmingeme 10-balėje sistemoje vertinčiau 6. Komandoje kažkas kažkur neveikia, o kas dar aiškinsimės. Turnyrą Birmingeme pradėjome sėkmingai. Pralaimėjimas Pietų Korėjai per grupės varžybas buvo skambutis, kad reikia susikaupti. Atrodė, kad ir susikaupėme. Iki pusfinalio žaidėme pergalingai, o tada vėl nepasisekė. Lyg ir kovėmės, lyg ir darėme tai, kas suplanuota, bet gynyba vis dėlto subirėjo, nebeliko susitelkimo. Dar nerandu atsakymų, kodėl taip nutiko. Gal ko nors iki galo nepadarėme, o gal žaidėjams pristinga motyvacijos susikaupti ir žaisti dar geriau, nors kitos komandos tos motyvacijos randa. Tarkime, per rungtynes dėl trečiosios vietos mūsų įveikusi Ukraina, galima sakyti, visą čempionatą vertėsi vos su 3 žaidėjais. Ta rinktinė treniruojasi vos ne bomboms ant galvų krentant. Ukrainiečiai pasakojo, kad pasitaiko, kai treniruoti įsibėgėjus pradeda kaukti oro pavojaus sirenos ir visiems tenka bėgti iš salės. Neturėdami daug prastesnės sąlygą, žaisdami vos keliais pagrindiniais golbolininkais, ukrainiečiai atrodo geriau nei mes. Jei jie sugeba susikaupti, tai ir mes privalome tai padaryti. Birmingeme privalėjome būti geresni ir už ukrainiečius, ir už čempionais tapusius japonus. Kita vertus, ketvirtoji vieta IBSA žaidynėse netima iš mūsų galimybių dar gauti kelialapį. Kortoms palankiai sukritus, su šia vieta dar galime patekti į Paryžiaus žaidynes. Reikia, kad brazilai laimėtų Amerikos čempionatą, kinai Azijos čempionatą, kad tų žemynų čempionams skirti kelialapį atitektų šių IBSA žaidinių vicečempionams
ir trečiosios vietos laimėtojams koriečiams bei ukrainiečiams. Pernykštė pasaulio čempionė Brazilija bei vice čempionė Kinija kelialapius į žaidynes jau turi. O jei Ukraina dar laimėtų šių metų gruodį Juodkalnijoje vyksiantį Europos čempionatą, tada kelialapis atitektų ir IBSA žaidynėse ketvirtąją vietą užėmusiai rinktiniai Lietuvai. Tačiau labiau norėtųsi, kad mes patys iškovotume tą kelialapį. Patiems laimėti visada smagiau, juolab, kad Lietuva šiemet gins prieš porą metų Turkijoje iškovotą Europos čempionės titulą. Ar realu Juodkalnijoje vėl triumfuoti? Laimėti Europos čempionatą reikėtų vien dėl to, kad komanda jau dviejus metus neiškovojo ne vieno apdovanojimo. Pergalės itin svarbios psichologiškai, nes jei pavyktų tapti nugalėtojais Juodkalnijoje, lengviau būtų ir Paryžiaus žaidynėse. Kai rinktinė vis lieka per žingsnį nuo medalių, kaip šiemet IBSA žaidynėse ar pernai pasaulio čempionate, kur irgi buvo ketvirta, ji gali pradėti nepasitikėti savo jėgomis. Tikrai netylėsiu ir pasakysiu komandai, ką manau, nes man atrodo, kad kai kuriems žaidėjams pritrūksta noro kovoti iki galo. Tikiu, kad sugebėsime susitelkti, pasiraitoti rankoves ir kipti į darbus. Iki Europos čempionato Juodkalnijoje liko vos 3 mėnesiai, tad nebėra kur trauktis. Reikia sunkiai dirbti, ypatingai šlifuoti gynybą, nes su jie turime itin didelių problemų. Birmingeme vos per 5 iš 9 rungtynių mūsų gynyba buvo patenkinama. Per likusias rungtynes ta gynyba buvo tragiška. Negalime taip gintis, nes su tokia gynyba Europos čempionate nebus ką veikti. Verčiame naują puslapį, išsiaiškiname problemas ir pradedame labai sunkiai dirbti. Dar sunkiau nei iki šiol, nors rengdamiesi IBSA žaidynėms ir paukojome visą vasarą, bet ir tiek matyt buvo per mažai. Lietuvos rinktinės pralaimėjimas Pietų Korėjai per IBSA žaidynių grupės rungtynes 5-8 atrodė atsitiktinumas, bet ši komanda jų sustabdė ir pusfinalyje 7-11. Kuo išskirtiniai koriečiai, kad neįstengėte jų įveikti? Grupės rungtynės su jais pradėjome gerai ir iš pradžių pirmavome. Jau tada sakiau vyrams, kad mūsų stiprioji pusė yra gynyba. Įmušti mes sugebėsime, bet jei praleisime daugiau kaip 3 įvarčius, niekada neiškovosime pergalės. Mums dar pirmaujant treneris man ir kitiems pagrindiniam žaidėjams leido atsikvėpti, o tada gynyba subirėjo. Koriečiai greitai išlygino ir persverė rezultatą. Kai grįžau į aikštę, priekyje jau buvo Pietų Korėja. Turkija, Pietų Korėja ar Japonija yra nuotaikų komandos. Jei jos pagauna bangą ar kontroliuoja žaidimą, su jomis žaisti tampa itin sunku. Užsivedusios šios komandos gali kalnus nuversti, todėl nevalia leisti joms įsibėgėti. Per grupės rungtynes koriečiams leidome tai padaryti ir buvome nubausti. O pusvinalyje įvarčiai byrėjo kaip lietus iš giedro dangaus, vienas po kito. Aiškinomės, kas blogai, bet niekaip nepavyko užlopyti keurų savo vartų. Tie koriečių įvarčiai krito po vaikiškų mūsų klaidų, kurių anksčiau pasitaikydavo vos viena kita. Reikės kaip nors tų klaidų atsikratyti, nes tai mūsų silpnoji vieta. Privalome susirinkti lėtai šokinėjančius kamuolius ar blokuoti taip, kad tie kamuoliai neperšoktų per žmogų ir nekristų į mūsų vartus. Ką su komandos draugais pasakėte vieni kitiems po itin skaudaus pralaimėjimo pusfinalyje? Po pusfinalio jau žinojome, kad bus išdalyti visi kelialapiai į Paryžiaus žaidynes, tad pasakiau vyrams, kad nors nebekovosime dėl IBSA žaidynių čempionų titulo ir garantuoto kelialapio į Paryžių, privalome užimti bent trečiąją vietą, kurią su beveik tikras irgi leistų tikėti šio kelialapio. Nežinau, kas turėtų nutikti, kad brazilai ir kinai pralaimėtų savo žemynų čempionatus, tad dabar koriečiai ir ukrainiečiai jei ne 100%, tai 99% jau yra paralimpinėse žaidynėse. Kodėl neįstengėte laimėti ir mažojo finalo su Ukraina? Rungtynes pradėjome pakankamai kokybiškai, praleidę pirmą įvartį rezultatą išlyginome, bet paskui prasidėjo tos pačios bėdos kaip su Pietų Korėja. Ukrainiečiai rado mūsų silpnasias vietas gynyboje, o mes niekaip neįstengėme sustabdyti jų įvarčių srauto ir pralaimėjome 2-9. Ukraina mus labai gerai išanalizavo, naudojusi mūsų klaidomis, o mes taip ir nesusikaupėme. Vos grįžęs iš žaidynių, kitą dieną jau nuskubėjote į treniruotę.
Nors esate vyriausias ir labiausiai patyręs rinktinės žaidėjas, treniruojatės daugiau nei kiti. Nepavargstate? Vyrams sakiau, kad padėsiu, kiek galėsiu. Bet pabrėžiau, kad yra trys problemos, kurias nuolat turiu spręsti. Pirma, esu priverstas treniruotis bent du kart daugiau, kad bent jau būčiau tos pačios fizinės būklės, to paties lygio žaidėjas kaip jaunesni už mane. Be to turiu kauti su savo amžiumi. Kiti rinktiniai žaidėjai bent 12-15 metų už mane jaunesni. Normantą Prošinską net sūnumi vadinu, nes jam vos 22 metai. Galiausiai man dar reikia ir su varžovais kovoti. Nežinau, ar per kiekvienas rungtynes vienas su viskuo susidorosiu. Galiu padėti, bet kas kart kovoti ir su priešininkais, ir su savo amžiumi yra per daug sudėtinga. Kad neprarašiau sportinės formos, dirbu daugiau nei kiti. Mano fizinė būklė turi prilygti 15 metų už mane jaunesniam žaidėjui, tad privalau treniruotis papildomai, nes kitaip, pats tai matau, man stinga ir ištvermės, ir greičio. Todėl per savaitę kelis kart dirbu su asmeniniu treneriu, kad mano fizinė būklė būtų tokia pat ar vos aukštesnė nei komandos draugų. Kaip randate motyvacijos? Treniruočiausi net jei nežaisčiau rinktinėje. Sportas jau mano kraujyje. Apmaudu, kad mus ir šį pasaulį paliko Marius Zibolis. Drauge pradėjome sportuoti golbolą. 7 metus siekėme pirmo kelialapio į paralimpinę žaidinės. Nesinori, kad jie mūsų iškovoti trofėjai ir titulai nueitų į užmarštį. Norisi, kad ir kita karta tęstų mūsų pradėtus darbus, o Lietuvos golbolo rinktinė nebūtų ištrinta iš pasaulio žemėlapio. Taip jau nutiko Danijos, Švedijos, Kanados, Meksikos rinktinėms. Privalome likti ir Europos, ir pasaulio žemėlapiuose, dalyvauti paralimpinėse žaidynėse. Noriu, kad golbolas Lietuvoje toliau klestėtų, o ne vos kvėpuotų. Jei aš prarasčiau pasitikėjimą, manau, kad būtų prastai visai komandai. Žaidynėse Birmingeme padariau, ką galėjau. Savo žaidimą įvertinčiau 7. Negaliu vertinti geriau, nors ir buvau rezultatyviausias komandos žaidėjas ir gynybą šiek tiek pavyko sustyguoti. Bet neįstengiau užvesti rinktinės, neįstengiau įkvėpti jai daugiau pasitikėjimo, taip ir neradau vidinių jungiklių. Lyg ir atmosfera rinktinėje buvo gera, lyg ir stengėmės, bet nesugebėjome peržengti kažkokių vidinių slenkščių. Per kiekvieną treniruotę, per kiekvienas rungtynes visi privalome atiduoti save, kad bet kuris mūsų, pridėjęs ranką prie širdies, galėtų pasakyti, esu patenkintas tuo, ką padariau. Kol kas man netrūksta nei motyvacijos, nei ačiū Dievui, ką nors skauda. Bet jei pastebėsiu komandoje negerus dalykus, juos reikės arba išgyvendinti, arba nebegaišiu savo laiko. Laimei dar nepastebėjau dalykų, kurie verstų susirūpinti. Mano kaip senbuvio viena užduočių – tapti tuo žmogumi, kuris sugebėtų motyvuoti komandos draugus. Taip, kad jaunimas į mane žiūrėdamas mąstytų. Jei senės gali taip žaisti, kodėl ir aš negaliu? Pasitaiko, kad žmonės turi įgimtų gabumų. Vienas gali tapti geru muzikantu, kitas geru sportininku ir jiems nereikės įdėti daug pastangų, nes jie tiesiog turi dievo dovaną. O tiems, kurie jos neturi, gali tekti dirbti ir dieną ir naktį. 3 ar net 5 kartus daugiau už dovaną turinti komandos draugą. Ir vis tiek jie netaps geresni už tą komandos draugą, bet dirbs tam, kad būtų geresni už varžovą. Golbolo aikštėje tu pats, ne komandos draugai ir ne treneris, privalai padaryti viską, kad nebūtų gėda. Kaip sakė vienas mano treneris, aš esu tik jūsų akys aikštėje, o visa kita esate jūs. Jeigu mes patys iš savęs išsireikalausime, tai ir pasieksime trokštamų rezultatų. Bet jei tik tikėsimės, kad kas nors padarys už mus, jei nuolat teisinsimės, kad nesiseka, tai galime net nevažiuoti į varžybas. Negali nesisekti nuolat. Kartais susidaro įspūdis, kad golbolą kai kurie žaidėjai laiko pomėgiu. Tai ne pomėgis, o svarbiausias darbas. Jei rengiesi varžyboms, turi visiškai jam atsiduoti ir mesti visus pašalinius užsiėmimus. Net kniaukti laiką iš šeimos, žmonos, draugų, poilsio, atostogų, jei nori laimėti, teks daug paukoti. Aš pastarąją vasarą irgi vėl paukoju, lygiai taip pat kaip ir pastaruosius 30 metų. Ar prieš Europos čempionatą Juodkalnijoje, kuris bus paskutinė galimybė patiems iškovoti kelialapį į Paryžių,
jaučiate didesnį spaudimą tai padaryti. Manau, kad niekas nepasikeitė. Patys esame savo likimo kalviai. Jei norime žaisti Paryžiuje, turime patys įsikovoti vietą, o nelaukti malonių iš varžovų. Geriau važiuoti jaučiant, kad esame stiprūs, o ne kliauti. Penktas. Aplenkti save. Kad neišklystų iš kelio ir nepasiduotų pagundoms, Danas Sodaitis net užsirašė. Paris 2024. Paryžiaus paralimpinės žaidynės – tas tikslas, kurio užsispyrė sprinteris siekia nesidairydamas į šalis. Nors galimybės ten pakliūti ir atrodo nedidelės, tai vis dėlto galimybės, įsitikinęs lengvatletis. Dano gyvenimą ir tikslus akimirksniu pakeitė motociklo avarija, per kurią dužo ilgai puoselėta svajonė tarnauti Lietuvai kaip jos kariuomenės atstovui. Tačiau dabar tėvynės vėliavą Danas nori kelti jau kaip sportininkas, savo pavyzdžių skatinantis neįmanoma paversti įmanoma. Valstybės, Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo ir tautiškos giesmės dieną, Liepos 6-ąją, Danas Sodaitis iš prezidento Gitano Nausėdos rankų atsiėmė ordiną už nuopelnus Lietuvai, o išvakarėse Vilniuje duris atvėrė lengvatlečio sporto klubas Paradoksas. Iš į klubą Danas kviečia ne tik negalę turinčių žmonės ir visus kitus norinčių susipažinti su paralimpiniu sportu. Su maratonininke Aušra Garunkšnyte Danas Sodaitis atstovauja Toyota Baltic ir pasaulio komandoms, olimpinių bei paralimpinių žaidynių rėmėja Toyota siekia parodyti ir įrodyti, kad laisvė judėti suteikia ir laisvę įgyvendinti savo svajones. Tokių svajonių vis dar turi bei jų siekia ir pats Danas. Tik svajones jis stengiasi paversti tikslais, ant balto popieriaus lapo aiškiai užrašydamas, ko nori ir ko reikėtų, jo kada nors tai taptų realybė. 34 metų Danas Sodaitis siekia įkvėpti ir kitus žmonės su negale, kurie bijo ar abejoja savo galimybėmis, nes tai ar gali pasiekti daugiau, anot Dano, dažnai priklauso tik nuo požiūrių. Buvo priverstas rinktis. Tvirtas, sportiškas, veržlus, bet sistemai dažnai nepaklūsdavęs aukštaitis iš Labūnavos kaimo Kėdainių rajone, vieną dieną atsidūrė ten, kur pačiam atrodė visada ir turėjo būti. Jaunųjų šaulių būrelis 14-mečiui paaugliui buvo ta vieta, į kurią jis verždavosi kūnu ir mintimis. Tie savaitgalio susitikimai su bendraminčiais padėjo susidėlioti prioritetus ir baigdamas mokyklą, Danas jau aiškiai žinojo, kad savo ateitį nori sieti su Lietuvos kariuomenė. Vos sulaukęs pilnametystės, Danas Sodaitis įstojo į krašto apsaugos savanorių pajėgas, o išlaikęs abitūros egzaminus ir gavęs mokyklos baigimo pažymėjimą, stojimo anketoje rašė tik vieną eilutę – generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Dar studijų pradžioje pakintas būrio vado, Danas Sodaitis nuėjo į Vilniaus lengvosios atletikos maniežą ir pamėgino bėgioti sprintą. Sportiškam iki tol dažniausiai krepšinį, futbolą ar beisbolą žaisdavusiam Labūnaviškiui bėgti patiko, tačiau siekti daugiau trukdės studijos, mat pačiame varžybų sezono įkarštyje vasarą įstraukdavo į taktikos pratybas. Po kelinto tokio karto trenerė neapsikentusi pareiškė, kad toliau taip negali tęstis ir privalau pasirinkti, arba sportuoju, arba ne. Sportas liko pavėsyje, šyptelėjo Danas. Galiausiai jis baigė karo akademiją, gavo leitenanto laipsnį ir paskirimą atvykti tarnauti, tačiau tarnybos taip ir nepradėjo. Geriausia gynyba buvo puolimas. Ilgai ir kruopščiai dėliotas Dano Sodaičio ateities planas nuėjo niekais per vieną akimirksnį. Tą dieną, 2013 spalio pradžioje, Danas Kėdainiuose važiavo motociklu, kurį įsigijo dar būdamas trečio kursis, kai jau turėjo daugiau laisvo laiko nuo studijų ir kasdienių pratybų akademijoje. Burzgintis dviratis jam buvo tarsi įrankis ištrūkti iš rutinos ir lenktyniaujant su vėju, pasijusti nuo nieko nepriklausomą. Nerašyta taisyklė, kad važiuodamas motociklu turi būti per žingsnį priekyje kitų eismo dalyvių, matyti automobilius šalutinėme kelyje, nuspėti, kas gali įvykti. Tačiau tą kartą aš to nenumačiau. Lenkiau automobilį, kai šis nusprendė suktis.
Smūgis ir besąmonės atsidūriau ant asfalto. Atsibudau jau Kauno klinikose, nors prieš tai dar buvau nugabentas ir į ligoninę Kėdainiuose. Išvydęs mamą šalia, tik pasakiau, kad viskas bus gerai, pasakojo Danas Sodaitis. Tada Danas dar nežinojo, kad dešiniosios rankos, kuri iki tol buvo pagrindinė, jis daugiau niekada negalės valdyti. Tada to nežinojo net medikai, nes iš pradžių atrodė, kad per avariją galėjo būti tik užspaustas nervas. Tai, kad dešiniojo peties nervas apskritai nutrauktas, Danas Sodaitis sužinojo gerokai vėliau. Nors per reabilitaciją jam ir sakė, kad rankos greičiausiai jau nepavyks atstatyti, Danas užsispyręs kartojo, kad negalę įveiks. Po avarijos mano gyvenime nebuvo kažkokio juodo periodo, išvengiau depresijos. Gal tai ir dėl to, kad karo akademijoje išmokau taisyklės, jo kiekvienas planas keičiasi po pirmojo šūvio. Pakilęs iš lovos aiškiai žinojau, kad mano gyvenimas dabar bus kitoks, o man reikia kovoti su galima depresija ar galimomis patyčiomis. Sakoma, kad geriausia gynyba yra puolimas, o to puolimu man tapo išėjimas iš komforto zonos ir bandymas daryti dalykus, kuriuos daryti tuo metu buvo sunku, bet sunku nėra neįmanoma. Nors dar atlikau reabilitaciją, kažkaip spontaniškai įstojau Vytauto didžiojo universiteto reklamos vadybos magistrantūrą. Jau domėjausi fotografiją ir lyg svaršiau rinkti su ja susijusias studijas, bet pamačiau, kad fotografija labiau yra praktika nei teorija, tad pasirinkau reklamą, kuri man irgi buvo įdomi. Studijas baigiau geriausiais pažymiais, gaudamas ir aukščiausiai įvertinimą už magistrinį darbą, sakė Danas Sodaitis. Lyg reabilitacijos procedūrų ir studijų dar būtų maža, Danas pradėjo lankytis ir sporto klube. Mėgėjiškai sportuodamas ieškojo informacijos apie tai, kokių galimybių siekti rezultatų turi žmonės su negale. Internete radęs adresą, Danas Sodaitis parašė Mindaugui Biliui, kuris tada dar svaidė diską ir stūmė rutulį, o nevilkėjo Lietuvos paralimpinio komiteto prezidento kostiumą. Būsimasis paralimpinis čempionas ir vicečempionas pakvietė Labūnaviškį į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną, o pamatęs, kaip šis bėga, ištarė: gerai, galime bandyti. Nesirenka lengvų kelių. Tačiau kelerius pirmuosius metus po avarijos Danas Sodaitis dabar vadina tik bandymų sportuoti. Jis nežinojo daugelio dalykų, kuriuo žino dabar. Net poilsiui neskirdavo pakankamai laiko, nes po bėgimo treniruotės dar išbėgdavo pabėgioti su šunimi, paskui nueidavo ir į treniruoklių salę. Tada dar nesuvokiau, kad net tokios atrodytų menkos smulkmenos kaip tinkamas poilsis gali turėti reikšmės rezultatams, sakė Danas. Su tuo, kad dešiniosios rankos daugiau niekada nevaldys, Danas susitaikė tarsi savaime. Kai stumi save į priekį, neturi laiko pažiūrėti atgal. O aš visą laiką žiūrėjau tik į priekį ir stengiausi spręsti dalykus, kurie kelia rūpešių. Man iššūkis buvo vien užsirišti batus, nusikirpti nagus ar universitete atlikti praktinius darbus, rašyti magistrinį darbą. Galiausiai supratau, kad gali bandyti spręsti problemą arba su ja gyventi. Aš nutariau, kad noriu pasiimti iš gyvenimo viską, kas įmanoma, gyvendama su problema, kurią turiu. Rinktis batus be raištelių būtų per lengvas kelias. Dabar galiu ne tik raištelius užsirišti. Vieną ranką galiu atlikti ir daug daugiau, neslėpė Danas Sodaitis. Priėmė teisingą sprendimą. Vieną dieną Danas suprato, kad daug daugiau pasiekti nori ir sportuodamas. Pradėjęs domėtis, kas ir kur vyksta, Danas Sodaitis apsilankė sporto medicinos gydytojo Kestučio Linkaus seminare, su juo įsikalbėjęs apie savo problemą sulaukė patikinimo, kad medikas padės jai sprendžiant ir klausimo, bet kas toliau. Atsakymų į šį klausimą Danas tuomet dar neturėjo. Atrodė, kad tikslas kaip ir aiškus – bėgti sprintą. Tačiau nuosekliai bėgti trukdė nuolatinės traumos. Stojęs prie starto linijos, Danas Sodaitis niekada nežinojo ar baigs varžybas, nes raumenys plyšinėjo, juos traukė mėšlungis, skaudėdavo patemptas sausgyslės. Tada Danas pirmas įkusi rašė: noriu būti profesionalus sportininkas, o pačioje sudarė sąrašą, ko jam reikėtų, kad šį tikslą pasiektų. Reikėjo gerų sportinių batų, komandos, trenerio, masažuotojo, net maisto papildų. Nuo šių ir pradėjo.
Danas jau buvo tapęs Lietuvos žmonių su negalės sprinto čempionu ir rekordininku, tad paskambinęs į papildais prekiaujančią parduotuvę juo ir prisistatė. Išgirdęs pažadą padėti, nusiuntė laišką su sąrašu produktų, kurių reikėtų, bet atsakymo taip ir nesulaukė. Supratau, kad nebus taip lengva, kaip maniau, bet nepasidaviau. Reikėjo rasti trenerį. Parašiau geriausiam Martui Skarabuliui. Esame vienmečiai ir kol dar buvau sveikas, drauge esame bėgę varžybose, nors Martas ir buvo daug greitesnis nei aš. Martas Skarabulius atsakė į mano laišką, susitikome pasikalbėti ir sutarėme drauge dirbti. Buvo aišku, kad mūsų laukia daug iššūkių. Man reikėjo vyti sveikuosius ir daryti pratimus, kuriuos daro profesionalai, sveikiesiems, mane suprasti, išmokyti ir priimti į savo komandą. Martui kaip treneriui mokytis dirbti su negalę turinčiu sportininku, pasakojo Danas Sodaitis. Rezultatai netrukus ėmė byloti, kad Danas pasirinko teisingai. Bėgdamas 100 metrų, 2017 metais jis tapo pasaulio IWAS žaidinių čempionu, 2018 metais Europos žmonių su negale lengvosios atletikos čempionate iškovojo sidabrą, o 2020 metais Lietuvos lengvosios atletikos čempionate su Vilniaus rinktine laimėjo 4 po 100 metrų estafetę ir tapo pirmuoju negalę turinčiu šalies sportininku, kuris iškovojo auksą varžydamasi su sveikaisiais. Medaliai – tik daiktas. Treniruodamasis pas Martą Kosmo klube aš laimėjau daug daugiau. Turėdamas negalę jau aplenkčiau save sveiką ir jaunesnį, nes bėgu greičiau nei bėgdavau tada. Jau pasiekiau kitą lygį, treniruojusiu su sveikaisiais, dirbu bazėse, kuriuose dirba ir Europos bei pasaulio čempionai, bei trokštų patekti į paralimpines žaidynes. Tai – racionalus kiekvieno sportininko troškimas. Tarsi vyšne ant torto. To tikslo siekiu kiekvieną dieną, per kiekvieną treniruotę ir toliau stengdamasis aplenkti pat save. Mūsų rungtyje konkurencija yra milžiniška. Geriausia negalė turintys pasaulio sprinteriai būtų tarp geriausių sveikųjų sprinterių Lietuvoje, bet nors galimybė pakliūti į žaidines ir menka, aš vis dėlto pasistengsiu ją pasinaudoti. Sporte kiekvienas tavo žvilgsnis, kiekvienas kojos padėjimas, kiekvienas režimo laikymasis, kai organizmas greičiau atsistato po krūvio, gali leisti bėgti greičiau. Tik gali, garantijų nėra. Bet jei gali, stengtis verta, įsitikinęs Danas. Jis nesijaučia ką nors dėl to aukojantis. Pasiryžimas siekti tikslo, jo gyvenimo būdas. Ne tik per treniruotes, bet apskritai visą laiką. 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Tad lieka daug mažiau laiko fotografijai, iš kurios pelnosi duona, o tokie pomėgiai kaip snieglentė ar vandenlentė apskritai buvo pamiršti. Kosmo klube supratau, kas iš ties yra profesionalusis sportas. Treniruodamasis gali atlikti ir 100 šuolių, bet gali atlikti tik vieną maksimaliai koncentruotą, kuris bus 100 kartų naudingesnis nei šiaip šokinėjimas. Tas nusiteikimas, realus savęs matymas, tikslų kėlimas, esminės detalės, kurias pamatai tik turėdamas pavyzdžius. Džiaugiuosi, kad esu bendruomenėje, kurioje vien motyvuoti ir didelių tikslų turinti žmonės. Negaliu ir nenoriu sau kelti mažesnių tikslų, patikino Danas Sodaitis. Ne pasiaukojimas, o privilegija. Nors kortų namelis, kurį statė iki motociklo avarijos griuvo akimirksnio, Danas įsitikino, kad kai užsiveria durys, atsiveria langai. Dabar jis, atsargos leitenantas, o karo akademijoje įgyta žinias ketina perduoti Šaulių sąjungoje, kurios nariu tapo dar 2019 metais. Nuo paauglystės, kai jau žinojo, kad nori tarnauti Lietuvos kariuomenėje, jis žavėjosi žmonėmis su uniforma. Ta kariška uniforma ir kerziniai kareiviški batai 30 laipsnių karštyje kai kam atrodo kaip kančia, aš laikau tai privilegiją. Visa, ką darai, gali būti vertinama dvejopai – kaip pasiaukojimas arba kaip privilegija. Sporte taip pat. Kai kam gal atrodo per sunku kasdien sunkiai dirbti, kai po treniruotės bėgų griuvi ant žemės. Bet aš šitai žiūriu ne kaip į pasiaukojimą, o kaip į privilegiją būti aukšto meistriškumo sportininku. Anksčiau mano tikslas buvo atstovauti Lietuvai būnant jos kariuomenės dalimi, vilkėti uniformą ir kuo aukščiau kelti mūsų šalies vėliavą. Dabar iš esmės darau tą patį.
Irgi vilkiu uniformą tik sportinę, vykstu į varžybas, kur irgi kovoju už Lietuvą ir tai, kad būtų iškelta jos vėliava, įsitikinęs Danas Sodaitis. Įkūręs fotostudiją ISO 100, Danas joje vykdo komercinius projektus. Nuo paprasto produkto fotografavimo iki tarkime sportininko įvaizdžio kūrimo. Fotografija jo pomėgis ir pragyvenimo šaltinis, tačiau net jei dėl aiškiai užrašyto tikslo peris 2024 lieka vis mažiau laiko. Esmė yra tikslas, o visa kita – tik detalės. Džiaugiuosi, kad artimieji ir mergina, kuriai jau laikas būtų užmauti žiedam piršto, mane supranta ir palaiko. Teigė Danas Sodaitis. Ambicingo sprinterio didžių norų sąraše ir siekis būti pavyzdžiui visiems negalę turintiems žmonėms. Įtikinti juos, kad kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką būtina stengtis tapti geriausią savo versiją. O taip, žingsnis po žingsnio įmanoma pačiupti ir sunkiausiai pavėjama. Šeštas. Ilgiausiai negyja širdies žaizdos. Kai po kelerių metų mokslų tuo metėje Kauno specialiojo mokykloje internate grįžo į gimtuosius Užkalnius Raseinių rajone ir vežimėlių pirmas iki širėdėjo į lauką, pusimo Lietuvos sporto pažyba Irena Permininė prisirinko akmenų, o kaimo vaikus įspėjo. Tik pamėginkite mane pavadinti invalide. Aš jūsų nepavysiu, bet akmuo pavys. Irena buvo girdėjusi istorijų apie tai, kaip negalę turinti žmonės, priversti kęsti psichologinį bei fizinį smurtą, tad pati iškart aiškiai parodė, kad su tuo neketina taikstytis. Tačiau paslėpto, dažnai paties smurtautojo net nesuvokimo smurto jai tenka patirti iki šiol. Žemaičiai sako, kad lengviau per veidą gauti nei gydytis užgautą širdį, tad ir Irena įsitikinusi, jog žodžiai gali sužeisti labiau nei kumšį. Tačiau ji pati visą gyvenimą buvo tvirta ir nesileisdavo žeminama, todėl akivaizdžių patyčių nepatyrė, nors kasdienybėje vis susiduria su netiesioginiu psichologiniu smurtu, kai smurtautojas net pats nejaučia, kaip savo elgesiu žemina negalę turintį žmogų. Tarkime, tokia situacija. Nuvyksti pas gydytoją su asmeniniu asistentu, o gydytojas į tave nekreipia dėmesio, kalbasi tik su asistentu, tarsi tu ne tik vaikščioti ir kalbėti negalėtum. Kartą amžinatilsį mamytę lydėjau pas gydytoją, o kai reikėjo atlikti tyrimus, gydytojos padėjėja griebė mano vežimėlį ir nustumė į tyrimų kabinetą, nors bandžiau aiškinti, kad ne aš esu ligonė. Negalę turintiems žmonėms nepritaikyta infrastruktūra, irgi savotiškas smurtas prieš tokius žmonės. Įsivaizduokite, kaip žemina, kai negali pakilti parduotuvės laiptais ir turi prašinėti, kad kas nors padėtų. Dar blogiau. Kai nėra sėdintiesiems vežimėlėje pritaikytų tualetų. Taip praradome ne vieną sportuoti norėjusį žmogų, nes negalėdamas patenkinti esminių poreikių ir apsišlapinęs, sportuoti jis daugiau negrįžo. Šiais laikais atrodytų negalė nėra nuosprendis, bet parodykite man nors vieną kelionių agentūrą, kuri pasiūlytų ir kelionę sėdintiesiems vežimėlėje. Sakote, kad tai diskriminacija, o aš sakau, kad psichologinis smurtas. Kai visa aplinka tarsi parodo, kad esi prastesnis, įsitikinusi 65 metų Irena Permininė. Gyvenimą pakeitė avarija. To neįmanoma patikrinti, bet Irena galbūt galėjo pasiekti sporto aukštumų ir be vežimėlio. Sportišką tvirtą kaimo mergaitę kalbino lankyti Raseinių sporto mokyklą, kai staiga jos gyvenimas neatpažįstamai pasikeitė. 12-metė Irena žiemą iš Užkalnio autobusu važiavo į mokyklą Nemakščiuose, kai slidžiame kelyje vairuotojas nesuvaldė autobuso ir šis virto. Kiti keleiviai atsipirko didesniais ar mažesniais sužeidimais, bet paskui vėl atsistojo ant kojų, o Irena po šios nelaimės vaikščioti niekada nebegalėjo, nes lūžo stuburas. Judri mergaitė sėdo į vežimėlį, mokėsi iš naujo gyventi, paskui keleriems metams išvyko į Kauno specialiąją mokyklą internatą, į šią mokyklą vis atvykdavo ir anksčiau ją baigusieji, kurie mokinius įspėdavo, kad grįžę namo jie turės išmokti prisitaikyti prie negalę turintiems žmonėms dažnai nedraugiškos aplinkos. Būtent todėl Irena iš anksto pasirengė susitikimui su kaimo bendramžiais, prisirinkusi akmenų ir pasirengusi gintis nuo įžeidinėjimų.
tačiau Irenos niekas nepuolė, o netrukus ji tapo ir Užkalnių vaikiščių lyderė. Linksma, draugiška, įvairių sumanimų pilna mergina nuolat sukosi dėmesio centre. Didžiuojasi, kad esu iš kaimo. Tai didžiulis gėris. Visas kaimas padėdavo mano mamai, babytei manimi rūpintis, nes juk prireikė laiko, kol tapau savarankišką. Kaimo žmonės ateidavo padėti. Vienas su medaus stiklainėliu, kitas su sauskelnėmis, kurių iš kažkur gavo. Kai turi užnugarį, ir tas negalė turintis jaučiasi tvirčiau, ir tie, kurie nuolat šalia jo būna. O kai negalė turinti žmogų prižiūrintis asmuo priverstas tvarkytis vienas, progų smurto atsirasti yra daugiau, svarstė Irena Perminienė. Nesusipratimų nesureikšmina. Prisitaikiusi gyventi sėdėdama vežimėlyje, po kurio laiko Irena pamėgino sportuoti, o aktyvi veikla galiausiai tapo jos gyvenimo būdu. Tuomečio Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamento medaliu už sporto pergalės 2007 metais ir padėkos medaliu 2008 metais apdovanota Irena Perminienė rezultatų sporte siekė kaip rankos lenkikė, lengvatletė, tinklininkė, visose šiuose šakose skynė pergalės Europoje bei pasaulyje. Ji visuomet žvelgė tik į priekį ir nesidairydavo į šalis, tad ir nesijautė prastesnė už tuos, kurie gali judėti be vežimėlių. Negaliu pasakyti, kad esu patyrusi smurto dėl savo negalios. Kai žmogus tvirtas, tai daug dalykų nuo jo kaip nuo žasies vanduo. Jei ir pasitaikydavo vienas kitas stipresnis žodis, iš širdį labai neimdavau. Į bet kurią situaciją gali pažvelgti ir vienaip, ir kitaip. Tarkime situaciją, kai medikas tave laiko ligoniu, nesėdi vežimėlyje, gali ir įsižeisti, bet gali ir tiesiog pasijuokti iš nesusipratimo. Aš stengiuosi pasijuokti, šyptelėjo Irena. Girdėjo ir apie fizinį smurtą. Tačiau pati mokėdama apsiginti, Irena vis dėlto yra labai nepakanti, kai skriaudžiamas to padaryti negebantis negalę turinti žmogus. Irena Perminienė neiš nuogirdų žino, kad ypač dažnai smurtaujama prieš turinčiuosius intelekto negalę. Net pasakymas durniau tu, kurį taip dažnai vartojame kasdienėje kalboje, tokį žmogų gali stipriai sužeisti, nors mums ir atrodo, kad čia nieko tokio, įsitikinusi Irena. Ji nežino atvejų, kai prieš intelekto negalę turinčių žmonės buvo smurtaujama ne tik psichologiškai ir fiziškai. Šiaulių universitete Irena Perminienė studijavo socialinę pedagogiką ir psichologiją. Tada įteko daug bendrauti su intelekto negalę turinčiai žmonėmis. Irenai atrodydavo keista, kad su barti jie delnus pakišdavo po pažastimis. Studentai kilo įtarimas, kad taip jie imituoja tramdomųjų marškinių apribotus judesius. Vėliau Irena įsitikino, jog taip ir yra. Įstaigos, kurioje buvo prižiūrimi intelekto negalę turintys vaikai, darbuotojai triukšmaujančius augintinius išties apvilkdavo tramdomaisiais marškiniais. Pasitaikydavo, kad net ir puodą ant galvos užmesdavo. Žmonės, kurie taip elgiasi, patys yra silpni, nebejoja Irena. Intelekto negalę turinti žmonės dažnai nustumiami į užribį kaip neugdytini, nors tiksliai žinau, kaip toks neva neugdytina žmogus išmoko ir skaityti, ir skaičiuoti, ir profesiją įgyjo. Sužeisti gali net žvilgsniai. Buvo laikas, kai negalę turinčio žmogaus vieta visuomenės supratimu buvo tik namuose. Irena net mena, kai po 1980 metų Maskvos olimpinių žaidynių SSRS valdžia pareiškė, kad pas mus invalidų nėra ir atsisakė rengti paralimpinės žaidynės bei sumokėjo didelę baudą. Tuo metu vasaros paralimpinės žaidynės surinktos Arnheme, Nyderlanduose. Visuomenė keičiasi, negalia turinti įgyja vis daugiau teisių, bet smurto, neretai netyčinio, bet nemažiau žeidžiančio, atvejų vis dar pasitaiko. Ir man būdavo, kai rėdu su vežimėliu, kokie bobutė į mane įsistebeilyje. Kyšteliu liežuviu ir važiuoju sau toliau. Bet įsivaizduokite, kaip toks stebeilyjamasis gali užgauti jautresnį žmogų. Arba pavyzdžiui, įtikinėjai tėvus, kad leistų negalia turinti vaiką sportuoti, kad suteiktų jam galimybę išeiti iš namų. O jie, kam to reikia? Yra stogas virš galvos ir to užtenka. Juk tai irgi psichologinis smurtas. Kai tavęs nepripažįsta kaip žmogaus,
Kai netiki tavo galimybėmis, paauglių vaikui yra itin skaudu, nes dalies fizinių galių jis ir taip neturi, o aplinka iš jo dar atima ir socialinės galias. Mes kiekvienas galime padėti kitam žmogui ir įkvėpti jam pasitikėjimo savo jėgomis. Nuo to tik tapsime stipresni kaip visuomenė, nebijoja Irena Perminienė. Studijuodama su bendramoksliais, jie atliko tyrimą, kaip aplinkiniai reaguoja į žmogų vežimėlyje. Buvo atveju, kai besijuokiantys pašnekovai staiga nuščiūdavo. Paklausti, kas sutrikdė jų pašnekis, jie paaiškindavo, kad negalę turinti žmogus. Mes juk suprantame, kad į vežimėlį atsisėdote ne savo norų. Tačiau, kaip pastebė Irena, tokių situacijų mažėja. 45 metų darbo stažo sukaupusi buvusi sportininkė, dabar jau pensininkė ir gydosi įsisenėjusias traumas. Ilgus metus dirbdama Raseinių neįgalių užimtumo ir paslaugų centre, Irena Perminienė skatino žmonės judėti, siekdama, kad negalė netaptų ir jų kalėjimų. Džiaugiuosi, kad vis daugiau žmonių su negale ryštasi išeiti iš namų ir ieško įvairios veiklos. Palangos reabilitacijos ligoninėje, kur pati gydžiausi didžiojo sporto padarinius, kas antras toks. Jų akį žyba, jie nori judėti ir patirti ką nors įdomus. O tada ir galimam smurtui atsirasti lieka mažiau galimybių. Įsitikinusi Irena Perminienė. Dar yra kur pasitemti. Lietuvos paralimpinis komitetas ir vaistinių tinklas Kamelija užsakė tyrimą dėl žmonių su negale patiriamos diskriminacijos, kuris parodė, kad visuomenės požiūris į negalę turinčius ir profesionaliai sportuojančius žmonės tampa vis labiau palankus, tačiau diskriminacijos apraiškų vis dar yra. Reprezentatyvime tyrime, kurį atliko Spinter tyrimai, dalyvavo 1010 respondentų iš visos Lietuvos. 85% apklaustųjų asmenys su negale yra priimtini kaimynai, 84% respondentų tokie asmenys yra priimtini bendradarbiai. 95% tyrime dalyvavusių asmenų sutinka, kad žmonės su negale Lietuvoje patiria diskriminaciją. Pusės respondentų nuomonė labiausiai diskriminuojama neįgaliųjų grupė, turinti intelekto negalę, 47% psichinė negalė, 20% judėjimo negalė. 34% dalyvavusiųjų tyrime atrodo, kad visos žmonių su negalė grupės diskriminuojamos panašiai. 95% apklaustųjų teigė, jog reikia stengtis keisti visuomenės požiūrį į žmonės su negalė. O 66% respondentų nuomonė visuomenės požiūrį keisti padėtų aktyvi žmonių su negale integracija visuomenės gyvenimą. Tyrime dalyvavę asmenys gana palankiai žiūri į sportuojančių žmonės su negale. 63% respondentų būtų priimtina, jei tokie žmonės sportuotų draugės su jais. 87% žmonių su negale užsiėmimą profesionalių sportų vertina teigiamai. 61% tyrimų dalyvių stebinčių profesionalius sportininkus su negale suvokė, kad viskas įmanoma. 42% jaučia pagarbą, 37% didžiuojasi arba žavisi. 29% supranta, kad kartais per daug sureikšmina savo problemas. 51% apklaustųjų mano, kad didžiausia problema, su kuria susiduria negalę turintys sportininkai, yra mažesni valstybės asignavimai sportininkams su negale, lyginant su kitais sportininkais. 41% prastos treniravimosi sąlygos, 34% dėmesio stoko žmonių su negale sportui, 48% įsitikinę, kad skiriamas poreikių netenkinantis finansavimas. Anot 66% respondentų, žmonės su negale, kurie užsiima profesionaliu sportu, patiria atskirties problemas. Tekstas parengtas įgyvendinant neįgalių reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos finansuojama 2023 metų neįgaliųjų asociacijų veiklos rėmimo projektą Paralimpinio judėjimo stiprinimas, plėtra ir teisių. 7. Gilė vis garsiau kviečia sportuoti. Lietuvos paralimpinės komandos Paratim simbolis Gilė puošia vis daugiau šalies sporto objektų, kur sportuoti ir stebėti varžybas gali visi panorėję, nepaisant negalios. Šiuos objektus visoje šalyje jungia virtualų žemėlapis ir nemokama mobilioji programėlė Paratim.
Visoje šalyje arenų, maniežų aikštelių, salių, kurias savivaldybės pranešė esančias pritaikytas sportuoti žmonėms su negale, skaičių šį rugsėjį jau pasiekė net 225. Visus objektus galima rasti programėlėje Paratim, kurie nieko nekainuoja visiems išmaniųjų telefonų ir planšetinių kompiuterių savininkams. Vienas iš naujų negaliai draugiškų sporto infrastruktūros objektų virtualiame žemėlapyje – sostinės Lazdynų baseinas. Šiuo metu pradžioje duris atvėrusiame baseine gilės lipduką užklyjavo Ernestas Česonis. Įspūdžiai vien teigiami. Kalbant apie sportinę pusę, labai džiaugiuosi, kad galiu plaukti 50 metrų baseine, čia nereikia dairytis, kad nekliudyčiau kitų žmonių. Tai gerina treniruočių kokybę, galiu dėmesį sutelkti į darbą. Baseine nėra jokių kliūčių judėjimo negalę turintiems žmonėms, pavyzdžiui, turniketų. Baseinas turi keltuvą neįgaliesiems, sakė kelialapio į Paryžiaus paralimpinę žaidynę siekiantis atletas. Lietuvos paralimpinio komiteto atstovai pabrėžė, kad ne visada reikia milžiniškų investicijų, jog visi jaustųsi laukiami sporto arenose. Suteikdami gilę, konsultuoja objektų valdytojus, ką galima padaryti, kad aplinka būtų dar draugiškesnė turintiems tiek judėjimo, tiek ir regos negalę. Ši programėlė patogus įrankis, kviečiame ją išbandyti visus norinčius sportuoti. Labai džiugu, kad didieji šalies sporto infrastruktūros objektų valdytojai siekia pagerinti patirtį žmonėms su negale. Tai yra svarbu, nes suteikia visiems galimybę būti fiziškai aktyviems, socializuotis. Suprantame, kad dauguma objektų turi trūkumų, dėl to prašome geranoriškumo padarant nors mažus žingsnelius, kuriems nereikia ypatingų investicijų. Dažnai mažiau dėmesio skiriama regos negaliai, kartais ir kontrastinės spalva nudažytas apatinis ir viršutinis laiptai gali padėti lengviau orientuotis. Dėl to objektų valdytojų visada prašome taisyti trūkumus, bendradarbiaujame su ekspertais, Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga, sakė Lietuvos paralimpinio komiteto generalinė sekretorė Asta Narmontė. Statybų techninis reglamentas įpareigoja statytojus pritaikyti pastatus ne tik fizinę, bet ir regos negalę turintiems asmenims. Tačiau kai kurie šio reglamento elementai yra tik rekomendacinio pobūdžio. Pavyzdžiui, universalaus dizaino principai, kontrastai, didesni skaičiai. Vis tik tai yra svarbus dalykai, kurie labai palengvina aklųjų ir silpnaregių gyvenimą, tad labai tikimės, kad statant naujus pastatus, jau bus įsiklausoma iš šiuos poreikius, sakė Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos pirmininkas Paulius Kalvelis. Programėlė Paratim yra patogus įrankis žmogui su negale sužinoti, kuris gali sportuoti ir kokią sporto šaką gali pasirinkti. Šiuo projektu siekime informuoti apie galimybės būti fiziškai aktyviems ir sportuoti, nes būtent informacijos trūkumas yra viena pagrindinių mažo fizinio aktyvumo priežasčių. Lietuvoje apie 250 000 žmonių turi negalę. Tai reikšminga visuomenės dalis, turime siekti kuo didesnio sporto infrastruktūros prieinamumo ir informuoti žmonės apie jau egzistuojančias galimybės, sakė Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas, paralimpinis čempionas Mindaugas Bilius. Projektas bendrai finansuojamas valstybės sporto rėmimo fondo lėšomis, kurie administruoja švietimo mainų paramos fondas. Aštuntas. Žinių kokteilis profesionalams. Kokios gudrybės padeda suvaldyti startinį jaudulį? Kokios kvėpavimo technikos leidžia siekti geresnių rezultatų? Kaip pristatyti savo asmens prekės ženklą? Kaip komunikuoti su savo gerbėjais socialinėje erdvėje? Atsakymus į kiekvienam profesionaliam sportininkui svarbius klausimus 10 Lietuvos paralimpinės rinktinės atletų gauna elitinėje paralimpiečių akademijoje. Į mokymų suolą rugsėjį sėdo lengvatlečiai Aušra Garunkšnytė, Oksana Dobrovolskaja, Andrius Kuja ir Ramūnas Rojus, Šaulė Raimeda Bučinskytė, golbolininkas Nerijus Montvidas, snieglentininkas Rapolas Micevičius, plaukikai Edgaras Matakas ir Gabrielė Čepavičiūtė, triatlonininkas Ernestas Česonis. Lietuvos rinktinės paratletai žinių sėmėsi iš sporto psichologo Andriaus Lechovičiaus, sporto medicinos gydytojo Daliaus Barkausko, komunikacijos specialistės Lauros Čiginskaitės.
O pirmas staigmena tapo nuotaikinga susitikimas su rinkodaros specialiste ir nuomonės formuotoja Dovile Filmanavičiūtė. Labai patiko sporto psichologijos paskaita ir praktinės užduotys. Manau, kad tikrai pritaikysiu naujų dalykų per varžybas, kai reikia tvarkyti su emocijomis. Atletai susiduria su šiais iššūkiais. Visada įdomu klausyti sporto gydytojo apie kvėpavimo technikas, kurios skirtos ir kūno relaksacijai ir aktyvavimui. Esu labai patenkintas. Dirbame nedidelėje grupėje, o tai suteikia didesnio interaktyvumo galimybę. Jau laukiu kitų mokymų. Pirmą savaitgalį elitinėje paralimpiečių akademijoje įvertino Ernestas Česonis. Ilgų nuotolių bėgikė Aušra Garunkšnytė, kuri antrą mokymų dieną spėjo įveikti pusės maratono nuotolį Vilniaus maratone, džiaugiasi ir motyvuotais kolegomis sportininkais ir lektoriais bei jų atgalinių ryšių. Aš savo sportinėme kelyje ypatingą dėmesį skiriu psichologijai, nes noriu gerai jaustis per varžybas. Man labai patiko ir paskaitos apie komunikaciją, per kurią sužinau daug naudingų dalykų, pavyzdžiui, kaip bendrauti su gerbėjais socialiniuose tinkluose. Tai ir daug kitų naujų dalykų iš karto taikysiu savo kasdienybėje. Įspūdžiais po pirmo mokymų savaitgalio dalyjosi projekto dalyvė Aušra Garunkšnytė. Džiaugiuosi Lietuvos paralimpinio komiteto suteikta galimybė dalyvauti šiuose mokymuose. Temos buvo puikios, nes apėmė svarbius aspektus. Negaliu skirti vienos paskaitos, nes atleto fizinė, psichologinė būklė bei mokėjimas kurti savo prekės ženklą tarpusavyje yra labai susiję, sakė Gabrielė Čepavičiūtė. Lietuvos paralimpinis komitetas projektą įgyvendina kartu su prekybos ir laisvalaikio centru Panorama, projektą palaiko ir Tarptautinis paralimpinis komitetas. Labai smagu, kad mūsų sportininkai nori tobulėti ir arenose, ir už jų ribų, nori pasitelkti naujas žinias siekiant savo tikslų. Ačiū jiems, o taip pat visiems lektoriams, kurie iš širdies dalyjasi vertinga patirtimi ir žiniomis su sportininkais. Už galimybę tobulėti dėkojame projekto partneriams, Panoramai, labai vertiname mūsų bendradarbiavimą, kuriant pokytį ir pridėtinę vertę sportininkams. Jau lapkritį turėsime antrą mokymų savaitgalį, sakė Lietuvos paralimpinio komiteto generalinė sekretorė Asta Narmontė. 9. Negalę keičia supergalę. Lietuvos paralimpinės rinktinės sportininkai plaukikas Edgaras Matakas, lengvatletė Oksana Dobrovolskaja ir šaulė Raimeda Bučinskytė kasdien įrodinėja, kad negalė nekliūti siekti tikslų ir svajonių. Atkaklumu, didelėmis valios pastangomis ir sunkiu darbu jie savo negalės pavertė supergaliomis, kuriomis žavi pasaulio arenose ir už jų ribų. Trys paralimpiečiai tapo naujo projekto, kurį gyvendina Lietuvos paralimpinis komitetas su partneriu Alliance Lietuva gyvybės draudimas, UAB negalę keičia supergalę ambasadoriais, siekiančiais keisti visuomenės požiūrį į negalę. Siekime parodyti, kad žmonės su negale nėra silpnoji visuomenės grandis. Jie yra stiprios savo vidumi asmenybės, kurioms realizuoti save trukdo visuomenėje vis dar gajų stereotipai, kad žmogaus su negale reikia gailėti. Keičiame šį požiūrį, sakė Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas Mindaugas Bilius. Projekto metu sportininkai dalyjasi savo įkvepiančia patirtimi su moksleiviais ir suaugusiais. Rugsėjai sportininkai pradėjo lankyti Lietuvos mokyklas ir pasakoti vaikams savo gyvenimo ir kelio paralimpinėme sporte istorijas, supažindinti su paralimpinio judėjimo vertybėmis, aiškinti sporto svarbą. Oksana Dobrovolskaja, susitikusi su Kauno Prano Daunio ugdymo centro auklėtiniais, jiems linkėjo atrasti savo sporto šaką ir atiduoti visas jėgas, siekiant aukštumų. Pasak lengvatletės, negalė nekliūtis. Nevertinu savo negalios kaip kažkokios tragedijos ir labai nemėgstu, kai manęs gailisi. Negalę vertinu kaip nepatogumą ir iššūkį, su kuriuo turiu susidoroti. Viskas šiame gyvenime yra įmanoma. Mane žmonės klausia, kaip aš sportuoju nematydama. Jiems atsakau, kad viskas įmanoma. Regėjimo trūkumą kompensuoju kitais pojūčiais, klausa, lietimu. Šypsodamasi vaikams pasakojo Oksana.
Švietimo mokslo ir sporto ministerijos duomenimis sportuojantys vaikai su negale sudaro vos 40% visų sportuojančių vaikų Lietuvoje. Anot sportininkų, žmonėms su negale būti fiziškai aktyviems trukdo daugybė faktorių – nepakankamas fizinės aplinkos prieinamumas, asistentų trūkumas, psichologiniai barjerai, kitos priežastys. Tokio paralimpinių žaidinių prizininkas Edgaras Matakas džiaugiasi, kad jį jo kelyje lydėjo kūno kultūros mokytojas, kuris jaunuolio neįskyrė dėl jo negalios. Fiziškai visada buvau stiprus, stipresnis už kitus, problemų neturėjau. Noriu, kad ir kiti vaikai, turintys vieną ar kitą negalę, gautų šansą sportuoti, nes sportas ne tik stiprina, bet ir gali tapti gyvenimo keliu. Man jis tokiu tapo ir aš tuo labai džiaugiuosi, sakė tituluotas paralimpietis. Geriausia 2022 metų Lietuvos paralimpietė Šaulė Raimeda Bučinskytė sako, kad vaikai domisi ne tik sportu. Vaikams įdomu pakalbėti apie tai, kaip svarbu gyvenime yra turėti tikslą ir jo siekti. Tikslas nebūtinai turi būti susijęs su sportu, svarbu jo turėjimas. Pavyzdžiui, išmokti japonų kalbą. Bet norint įsikelti tikslą, turi išbandyti daug veiklų, tada supranti, ko iš tikrųjų nori. Todėl drąsinu ir drąsinsiu vaikus nebijoti ir ieškoti savęs, savo tikslų, o juos radus imti ir atkakliai jų siekti, pasakojo Raimeda. Lietuvos paralimpinis komitetas projektą Negalę keičia supergale, įgyvendina draugė su partneriais Alliance Lietuva, gyvybės draudimas, UAB Mūsų Alliance Lietuva veikla, gyvybės draudimas skirta padėti žmogų sunkia akimirka ištikus lygai, nelaimiai, tapus neįgaliu. Mes esame ta finansinė atrama, kurios reikia, norint sustiprėti, atsitiesti ir gyventi toliau su nauja jėga. Dabar savo veiklos prasme dar labiau pajusime kartu su Lietuvos paralimpiniu komitetu, inicijuodami projektą Negalę keičia supergalę. Jūs siekime ne tik keisti visuomenės požiūrį į negalę, bet ir prisidėti prie jaunosios kartos tikėjimų savo jėgomis ugdymo per pažintį su tais, kurie savo negalę jau pavertė supergalę. Mūsų nacionalinės paralimpinės rinktinės sportininkais. Tikime, jog kartu jaunimą įkvėpsime ir daugiau judėti, prisijaukinti ir pamilti sportą, sakė Alliance Lietuva gyvybės draudimo UAB generalinė direktorė Asta Grabinski. Visos projekto veiklos yra nemokamos jų dalyviams. Mokyklas norinčias pasikviesti paralimpiečius, kviečiame kreiptis elektroniniu paštu info@paratim.lt. Mes atvyksime kartu su sportininkais, tikrai įdomiai ir turiningai praleisime laiką. Nebejoju, kad sportininkai savo pavyzdžiui įkvėps drąsiai svajoti ir atkakliai siekti savo tikslų. Tokia yra šio projekto misija. Dėkojame mūsų partneriams Alliance Lietuva gyvybės draudimas UAB už tai, kad šiame kelyje esame kartu, sakė Lietuvos paralimpinio komiteto generalinė sekretorė Asta Narmundė. Lietuvos paralimpinio komiteto ketvirtinis žurnalas Įveik save 2023 metų 3-11 numeris, redaktorius Donatas Grybauskas. Įgarsino Lietuvos audio sensorinė biblioteka, skaitė Rokas Simanavičius, garso operatorius Albertas Aužbikavičius, Vilnius 2023 spalis.